Dar vieną. Aš nežinau, jeigu nebebus taip, kaip anksčiau. Čia tipo taip turi būti, ar negalvoji? Gerai, gėjau. Paklausyk manęs atidžiai, nes aš du kartus nekartosiu. Suprask mane, aš nesu nusiteikus pirmiem pasimatymam ir visom kitom tom nesąmonėm, nes visi bernai, kuriuos sutikau savo gyvenime, mane apgaudinėjo. Išskyrus mane, nes mes niekada šitą dabar nebuvom. Aš kalbu, gerai? Faktas. Jeigu negausiu veiksmo, susidėsiu su kokiu nors šūdo gabalu iš darbo ir baigsis taip, kaip visada. Ne apie ką galvok. Man reikia nuleisti. Mano kiaušiai susproks. Man reikia pasidulkinti čia ir dabar. Ir tai yra viskas, Nidai. Viskas, apie ką tu turi šiandien galvoti. Nes to mes šiandien ir susirinkom. Aš nenoriu įsikoti. Aš suprantu, kaip tu jauties. Kartais žmonės draugauja. Ir kartais, kai jie mylisi, jie glosto vienas kitą. Jie šnapžda jausi gražius žodžius. Jų pirštai susineria. Kartais tai būna. O kartais seksas yra tiesiog seksas. Tu nuleidi ir užmėgi po afigieno orgazmo. Taip kad baig mąstyti, išgerk, o tavo sena gera draugė tą pačiaups. Tu man nori kaip ir... Pačiaupsiu. Bet tu sakai, kad tau patinka, kaip panas žiūri tam. Nu taip, su kitom būna, taip, wow, šita nereali mergina man čiulpia, aš... Su taim, tipo, ei, čia Kris ir jos burnai mano pimplas ir mane tas gazdina. Čia dėl to, kad kažką netaip darau? Viską tu gerai darai, tai aš tiesiog kažkaip berišiu. Susikaup. Labai, kaip man susikaup? Aš tavo tėvą pažįstu, kokiu būtų man susikaup? Gerai, tik to. Čilpimą praleisim. Pala, Kris. Klausau, Valentinai. Labas. Kas nutiko? Nieko neatsitiko, tik vat, sakau šiandien. Valentino diena. Tai sveikinu. Žinai, Kristė, aš pagalvojau, kad... Ta kart taip išėjo. Kas tau išėjo? Kad... Valentinai, kas tau išėjo? Tu išėjai, tu išdulgini mane ir išėjai nepasakęs nei labas rytą. Ne, nu kaip labas rytas, tai aš nežinau, kad tau labas rytas. Tu durnas gal ką? Tu pusę metų man metį ignorą. Ir dabar paskambi lyg niekur nieko, tipo, čia viskas yra tvarkoj. Alio. Ten... Tavo smegeninė yra kas nors? Ne, tai yra. Žmonės bendrauja. Kristina, nu tai aš galiu bendrauti, aš už du, už tris, aš galiu bendrauti, aš tik bendrauti ir tik galiu. Ne, Kristina. Na, nu baig, nu nepyk, nu. Ate. Man dar niekad nebuvo taip gera. Man dabar taip atrodo, kad aš tave... Toks jausmas, kad Kristė. Iš naujo tave pažinau. Kristė. Aš tave myliu. Aš mylėjau. Myliu tave, žmogau. Tarnai žiūrėjau. Myliu.